Sveiki visi, antra dalis žvejybos prie to pačio mano pamėgto ežerėlio. Tai vat, jau susimaišiau pašarą, skirtą karšiams gaudyti fideriu. Į pašarą dadėjau šiek tiek seno pašaro su visokiais priedais iš praeitos žuklės ir dar dadėjau skaldytų žirnių. Tai vat, kadangi niekur iki parduotuvės nebuvau išvažiavęs, tai teks gaudyti ant kukurūzo. Turiu tik vieną skardinę nedidelę traperio kukurūzų, tai vat pabandysim, ar ant jų kažkas veikia iš bėdos, ar neveikia. Tai vat, naudosiu, nežinau, plauko sistemą, dėsiu tos kukurūziukus ir žiūrėsim, ar bus ši kažkas su jais, ar visai nieko. Tai va, bandom. Kukurūzai vanilės skonio. Labai jau geltonas skystis išbėga iškart. Plaukai jie čia biškį, reiktų gal nusunkti į tą patį pašarėlį. Gan nemažai skysčia. Kukurūzai kaip kukurūzai. Tik tai skvepia kažkokio, kaip būna, nežinau, limonadas, diušė arba kriaušė, kažkokios būdavo senovinis. Nu tai vat panašiai vanilė ir kvepia. Gerai, nu ką, bandom užsidėti juos ant kablio, dabar yra 10:30. Kažko labai nesitikiu, bet ant vakaro gal ką nors ir prisikviesim su šitais kukurūziukais. Naudosiu jau surištą plauko sistemą. Tik tais nesidėjau adatėlės normalios karpininko, kurią turiu, tai na, tiesiog pamiršau. Prisiminėjau palaiko, tai naudosiu paprastą adatą, kurią su savim visada tampausi. Taip, kokį, nu kiek čia, 3 kukurūzus. Nu, nežinau, kažkaip taip turės atrodyti, bet esmė ta, kad nelabai man jie patinka, nes jie žiauri minkšti. O kadangi minkšti, tai greit gal žuvis nudaužys, nežinau. Pabandysiu pirmą kartą su jais gaudau, tai va taip. Tašką. Visi jį klipsuko. Eksperimentas bus. Kadangi vidurdienis, tai permetimus darysiu kas 25 minutės. Sakau, nieko labai nesitikiu, saulė plešia belia kaip, karšta, niekam nieko nesinori, tai tiesiog, kad visą dieną būtų išartas taškas ir kažkiek ten smulkmės, kažkiek stambios žuvies laikytųsi, vis pastovi dešerinėti. Manau, reiktų. Tai 25 minutės pats tas. Niekur neskubu, tikrai. O vakare jau patankinsim tuos permetimus iki 10 minučių. Kai jau pakimba, tai pakimba. Matas iš karto.
Pirma žuvis ant kukurūzo, stambi kuoja. Oi. Praktiškai vidurdienį. Geras. Bus 4 ir ką, pradėsim vakarinę žvejybą. Dieną šiek tiek pagaudžiau, nuvėjau, dar pagulėjau, tai ir va, kažkai dar 4 kuojas per vidurdienį, tokios visai neblogos, nu žiūrėsim kaip su vakariniu, gal kiek karšiai atplauks ant tų kukurūzų pasmaguriauti, žiūrėsim. Vėl žadėjo liktais pakrapyt, kaupės tokie debesis pilki, bet nu, kol kas nelyja, tai viskas kaip ir tvarkoja. Nu, dar viena graži kuoja. Jo, baiginėjasi kukurūzai. Liko kokį porą metimų. Lemba, vos adatus neišmečiu. Liko vos kokiai porai metimo, nu gal trejetui. Bet iš principo karšiai neatsiliepė. Į tos kukurūzus atsiliepė didesnės kuojos. Tai nežinau, ar čia verta dar ilgiau sėdėti. Verdam dešras vakarieniai.
žuvį greičiausiai paleisim. Nieko iš jos nedarysim. Ir viskas. Nu, dar kaip tik permetimą sako, kad reik daryti. Liko paleist žuveliokus. Nedaug, bet didelės kuojas. Eik, su. Tokias milžinės kuojas. Viena, kaip matot, sužalota. Lydžio gal kalta. Tai va. Bet tikrai monstrinis ant kukurūzų kimba. Na ką, ir paleisimės čia visus. Žiūrėkai, milžinė. Ta sužalota labai sunkiai kažko. Ai, ne. Kai davė fugą. Gerai, ne vienos. Super. Tai va, išbandėme traperio kukurūzus. Krūva neblogų kuojo per visą dieną. Na, per vidurdienį ir per vakarą. Tai va. Kas čia dar? Nieko, karšių nepasitaikė, tikėjausi ant kukurūzo gal vieną kitą karšį pagauti, bet na, tikriausiai čia tie karšiai kimba ant mėsos, tai ant zikūnų. Tai tiek būtų. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki!